Euro Trucking. simulatorul. Nu. Yra ten, kur žaidžia su vairavimu, blemba, bėgius perjungia po 25 sykius, blemba. Rimtas gėjimas, bet da. Atsimeni kelyje du. Nežinau, ar žaidęs, bet aš žinau tikrai, kad esu matęs, žiūrėjęs, kaip žaidžia. Netgi lietuviškai yra. Tai ten lietuvių žaidimas, gerai. Ne, rusų. Lietuvių. Nebeatsimenu, kaip ta firma vadinas. Akela. Ble, ne, man atrodo, bet žinau tikrai, kad lietuvių kelyje yra. Aš manau, man atrodo, jis tik išverstas yra į lietuvių, nes aš Ne, turėjau ne, ne, visą ne, laiką angliškai ir lietuvių, rusiškai. lietuvių yra. Čia Zemberas gal ateis patys po ratais palįsti. Žiūrėk, kaip jis eina, na. Žiūrėk, begalinė, blėt, visi bairiai. Dar reikia apsisukti. Kuro išlipė, atsargiai. Nemoku žaisti. Gili raifulė. Yra? Jo, aš karočiu ant končios su SVD. Aš dead, nahui. Tik nežinau, iš kur, blėt, Aš na. dead, blėt. Tai nuo stogas to padovai kažkur. Taik tu, nahui. Blet.